Ištraukti Eurolygos krepšinio turnyro top 16 burtai. Vienintelė Lietuvos ekipa pajėgiausių Europos klubų turnyre Kauno Žalgiris pateko į G grupę. Laikinosios sostinės klubo varžovais bus Maskvos CSKA su Ramūnu Šiškausku, Lietuvos rytą nuskriaudusi Malagos Unikacha ir Tomo Pačėso vadovaujama Gdynės Asseco Procom. Žalgirio strategas varžovų išskirti neskuba, top 16 silpnų komandų nėra. Be jokios avionės nei vienų rungtynių nebus lengvų, to labiau, kad mūsų komanda yra jauna ir yra daug žaidėjų, kurie dar neturi Eurolygos patirties. Taip, kad mes aplamai neskirsim varžovų turbūt į stiprius ir silpnus, paprasčiausiai stengsimės kiekvienom rungtynėm pasirengti kuo geriau ir kiekvienose rungtynėse parodyti patį geriausią žaidimą, kokį mes sugebame. Lemiamose rungtynėse prieš Stambulo Fenerbahčė sėkmingai žaidęs Martynas Pocius į kitą etapą žiūri kaip į naują iššūkį. Pasak jo, varžovų komandos yra įkandamos. Galbūt turime moralinį kažkokį pranašumą, nes žinom, kad ir namuose CSKA nugalėjom ir žinom, kad galim prieš tą patį Prokomo žaisti ir kaip kitos visos komandos žinom, kad kažkiek yra įkandamos. Taip, kad, kaip pasakyt, reikia ruoštis, reikia stengtis ir vėl žiūrėti kaip į naują startą. Kitose grupėse komandos išsidėstė taip. Grupė E – Barcelona, Atėnų Panathinaikos, Belgrado Partizanas ir Atėnų Marusi. Grupė F – Madrido Realas, Sienos Montepaschi, Tel Avivo Maccabi, Stambulo FS Pilsen. Grupė H – Pirėjo Olympiakos, Vitorijos KH Laboral, Maskvos srities Chimki bei Zagrebo Cibona. Pirmasis top 16 rungtynės Kauno Žalgiris žais Gdynėje prieš Asseco Procom komandą sausio 27 arba 28 dieną.